Alanas Dziranovas. Optimistiškai nusiteikęs. 193 cm sveikos gyvensenos treneris. Sportuojantis. Saldžiai mėgantis pirtininkas. Įkvepiantis žmonės ir... Gaminantis valgyti. Džentelmenas. Dievinantis laiką su vaikais ir žmona. Mylintis knygas, artimuosius ir... My hero! Humoro jausmų trykštantis minčių skaitytojas. Vyriškumo kupinas vėjavaikiškas tėtis. Tvarka mėgstantis klausytojas. Dėmesingas šlapio dušo mylėtojas. Šlapio. Dėmesingas karšto dušo mylėtojas.